Sveiki, mano brangieji. Visų pirma, tai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiom šventom Velykom. Linkiu tvirtų margučių, geros nuotaikos, stiprios sveikatos ir gražaus laiko praleisto su jums artimais mylimais žmonėmis. Kaip visada, šiandieną turėsime balandžio 2 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki jaunaties, kuri pas mus atkeliaus balandžio 17 dieną. Prognozę reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite išsamesnį laikotarpio vaizdą. Kam aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės, kur mes apžvelgiam kiekvieną iš 4 mėnesio savaičių, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jau rasite visiems 12 zodiako ženklų parengtas prognozes balandžio mėnesiui. Taipogi Magas klubo nariai po 12 mėnesių narystės nemokamai gaus retrogradinio Merkurijaus paskaitų įrašą, kurį galite įsigyti mano elektroninėje parduotuvėje. Tai būtent Magas klubo nariai gaus jį dovanų nemokamai. Kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums už aktyvumą šiame kanale. Jeigu norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro. Kiekvienam atrašau ir palinkiu didžiausios sėkmės. Na, o dabar keliaujame pasižiūrėti, kas mūsų laukia balandžio pilnaties laikotarpiu. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams balandžio pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra emocijų jausmų korta ir būtent šita korta nerodo išorinių veiksmų. Jinai rodo darbą su savimi, su savo vidumi, su savo baimėmis, nerimu. Šita korta sako, kad tai bus tam tikras laukimo etapas, kai reikės mažiau daryti išoriai ir daugiau padirbėti su savo vidumi, atsakyti savo patiems į tam tikrus klausimus. Mėnulis yra naktinė korta. Dėl to per šias 2 savaitės kažkas gali būti jums neaišku, tai yra situacija nepilnai matoma. Ir kai mes nematome situacijos pilnai aiškiai, visapusiškai, mes negalime skubėti daryti išvadų, priimti sprendimų. Dėl to ir jums patarimas per šias 2 savaitės tiesiog būti momente, per daug neplanuoti, nestrateguoti ir nedaryti išvadų, nes kažko jūs galite nematyti. Mėnulis yra moteriškos energetikos korta, motinystės korta, dėl to kažkam iš jūsų gali būti per šias 2 savaitės aktuali motinystė, šeimos pagausėjimo tema, kažkam iš jūsų gali būti svarbus pokalbis, svarbios situacijos susijusios su jūsų mama. Taipogi čia gali būti noras panirti į save, moteriški rateliai, moteriškos praktikos, bandymas pabudinti savyje daugiau tos moteriškos energetikos. Šita korta gali duoti tokią situaciją, kad į paviršių išnyra vaikystės, traumos, nuoskaudos, baimės, abejonės, savigrauža tam tikra. Ir va čia labai svarbu yra padirbėti su savo vidumi. Pradirbti tas visas traumas, išgyventi tam tikrus jausmus, kuriuos neišgyvenote praeityje, taip, ir kiekvienas ras savo tinkamą būdą. Kažkas galbūt rašys dienoraštį, kažkas galbūt parašys tam žmogui laišką, kurio niekada neišsiųs, bet tiesiog išlies savo jausmus, taip. Kažkam galbūt bus naudingos afirmacijos, kad suteikti daugiau pasitikėjimo savo, taip, drąsos, ryžto. Tai kiekvienas turėsite savas situacijas, bet va čia į paviršių gali išlysti tam tikri kirminukai, kurie neleidžia jums siekti savo tikslų. Nepasitikėjimas savimi, abejonės savimi, taip, kažkokios tai baimės, kad o jeigu nepasiseks, tai jums reikia padirbėti su šitais dalykais. Na ir vėlgi, daugiau tai yra vidinio darbo korta, o išoriai gali būti daugiau laukimo. Kažkas neaišku, kažko laukiate, atsakymo dar negaunate, tiesiog neskubėkite daryti išvadų anksčiau laiko. Ateis laikas, kai nušvis saulė ir viskas pasidarys aišku, bet kol kas čia yra naktinė korta, dėl to neskubam gyventi ateitimi. Jeigu kažkas neaišku, būna momente, džiaugiamės tuo, ką turime ir per daug nekuriam kažkokių tais neaiškių scenarijų savo galvose.
Tai avinai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Labai būsiu dėkinga už aktyvumą šiame kanale. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Jaučiai pagrindinis įvykis jaučiams balandžio pilnaties laikotarpiu. Jautukai jums iškrito 2 kortos, tai mes jas abi ir paanalizuokime. Abi jos yra naujų pradžių veiksmo ir situacijų įsibėgėjimo kortos. Jums iškrito didysis arkanas Magas bei lazdų aštuonetas. Magas yra pradžios korta, tai yra pirmoji korta, taip, kuri rodo, kad atėjo metas veikti. Magas yra visų sričių specialistas, jisai valdo visas 4 stichijas – žemę, orą, vandenį ir ugnį. Dėl to ir jums pakaks tiek jėgų, tiek kompetencijų, žinių, resursų, kad imtumėtės kažko tais naujo. Magas yra puikus oratorius. Vat visos veiklos susijusios su komunikacija čia jums gali būti ypatingai sėkmingos. Taip, galbūt reikia įtikinti kažką, ar kažkam kažką parduoti, ar pristatyti save kaip puikiausią profesionalą. Visa tai jums labai seksis. Kodėl korta pavadinta Magas? Būtent dėl to, kad jūs kuriat savo realybę. Ir tai turi dalelytę va tos magijos, kad galima išpildyti visas savo svajones. Bet kaip jos pildosi? Pagalvojau, padariau. Pagalvojau, padariau. Vat būtent apie tai ir kalba Magas, kad užtenka sėdėti savo galvoje, atėjo metas imtis kažkokių tais pirmų žingsnių. Čia žmonės gali jūsų klausyti, jūs galite būti tam tikro mentoriaus, mokytojo, dėstytojo vaidmenyje. Ir taipogi, kaip ir minėjau, lazdų aštuonetas tai yra ugninga ir ypatingai greita korta. Bet tos 8 lazdos skrenda į jūsų pusę labai greitu tempu ir tai rodo, kad kažkokia situacija gali labai įsibėgėti arba kad pas jūs atkeliauja didžiulis kiekis užsakymų, sekėjų, užklausų, skambučių, laiškų, taip. Galbūt tos 8 lazdos yra būrys žmonių, kuris būtent į jūs lygiuosis, jūsų klausys, taip. Lazdų aštuonetas gali atnešti netikėtą žinią, kurios jūs galbūt nelaukėte, taip. Arba gali atnešti didelį kiekį užklausų, atsakomybių, užduočių. Čia gali būti ir kelionė kažkokia tais, kad jūs galbūt ruošiat dokumentus tai kelioniai, planuojat tą kelionę ir galiausiai žengiat tą pirmą žingsnį. Arba tiesiog pasiruoškite, kad tempas bus greitesnis, galbūt daugiau laiko teks praleisti transporto priemonėse, galbūt teks daugiau pakeliauti, galbūt teks daugiau pajudėti iš vienos lokacijos į kitą, bet panašu, kad pagaliau viskas pajudės į priekį. Taip, vat baigėsi mūsų retrogradinio Merkurijaus etapas ir šešėlinis veikimas baigėsi, dabar jūsų jau niekas neveiks, planetos keliauja į priekį ir jūsų energetikoje čia labai matosi, kad pagaliau atėjo galimybė žengti kažkokius tai žingsnius į priekį ir tai labai greitai vystysis visa ta situacija, visos jūsų svajonės gali tapti realybę arba bent jau galite pajudėti į priekį savo svajonių link. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu, būsiu dėkinga už bet kokį aktyvumą šiame kanale. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jūs jau galėsite paklausyti, kas laukia balandžio mėnesį 12 zodiako ženklų. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams balandžio pilnaties laikotarpiu. Dvyniai jums iškrito didysis arkanas šventikas. Kaip tik pagal mūsų ateinančią šventę šita korta labai yra aktuali. Šventikas būtent ir rodo visus tradicinius reikalus, religinius reikalus, vyresnius išmintingus žmones, mentorius. Ir būtent šita korta visada remia tradicijas, remia religiją,
Kas čia gali būti? Per šias 2 savaites keliausite į bažnyčią, gali būti ne tik mišios, gali būti ne tik išpažintis, bet ir kažkieno tais krikštynos, vestuvės, taip visos šventės susijusios su bažnyčia. Taipogi šita korta reprezentuoja institucijas, kurios yra su mumis nuo seniausių laikų. Tai va čia gali būti kažkokie tais aktualūs reikalai susiję su universitetais, mokyklom, darželiais, būtent institucijos susijusios su ugdymu, taip. Čia gali pas jūs paaštrėti va tas va religinis žingeidumas. Galbūt daugiau laiko skirsite dvasiniams dalykams, taip, bet taipogi šventikas yra ir stiprios aiškios struktūros korta, kuri reprezentuoja, jeigu įmonės, tai yra didžiulės įmonės, kuriuose yra aiškus pavaldumas. Čia ne tos įmonės, kur grupelė dirba kaip draugai, taip, čia yra viskas aišku, kam aš esu pavaldus, kas yra man pavaldus, tai va čia gali būti reikalai susijęs su tokiom didžiuliam institucijom, kur yra aiški hierarchija. Taipogi tai yra tradicijų korta. Kursite galbūt naujas tradicijas savo šeimos rate, ar galbūt ir toliau puoselėsite tas senasias tradicijas, taip? Na, kaip ir minėjau, korta labai susijusi būtent su šventom Velykom, taip. Na ir taipogi šventikas yra žmogus statuse, kuris jums gali būti labai aktualus šių 2 savaičių laikotarpyje. Jisai turi raktą ir tik nuo jo priklauso, ar jūs gausite tą raktą ir kažkokį tai leidimą ar negausite. Ir va čia gali būti, kad per šias 2 savaitės jūs turėsite bandyti įtikti tam šventikui. Kokios šios situacijos gali būti? Pavyzdžiui, jūs keliaujate į banką, nes jums reikalinga yra paskola. Ir tik būtent nuo šventiko priklausys, ar jūs gausite tą raktą, jūs gausite tą paskolą ar negausite. Tas pats, jeigu aplikuojate kažkokią darbo vietą, ar būtent į universitetą, ar jūs būsit priimti, gausit raktą ar negausit, taip? Tai va čia yra tam tikra perkeltinė prasmė to rakto, bet kažkam iš jūsų gali būti būtent, kad tam tikros situacijos, kur jūs lauksite atsakymo, taip, ar jisai man kažką suteiks, ar mane priims, ar nepriims, taip? Čia gali būti ir jūsų tėtis, senelis, labai tokių tradicinių, konservatyvių pažiūrų vyrukai, kurie gali jums per šias 2 savaitės, duoti kažkokių tais naudingų patarimų. Tad įsiklausykite, aišku, jeigu esate žmogus einantis prieš srovę, o jums bando įskiepyti, kad kas čia per profesija, kaip tu atrodai, man gėda prieš kaimynus, tai nes vis tiek gali būti tam tikri kraštutinumai tų tradicijų, taip. Tai jeigu žmogus eina į tokius kraštutinumus, tai tiesiog išklausykite to žmogaus, padėkokite už išreikštą nuomonę, bet darykite vis tiek taip, kaip jūs norite. Bet kitiems iš jūsų tai bus iš gerosios prasmės kažkoksai tai mentorius žmogus, kuris jums gali labai padėti. Ypatingai jeigu jūs esat pasiklydę dabar savo gyvenimo kelyje, pasižiūrėkite į vyresnius išmintingus žmonės, pasiklausykite jų patarimų. Taipogi čia gali būti, kad tiesiog rasite kažkokį tai dvasinį lyderį ar karjeros mentorių, kuris jums bus labai naudingas. Ir jisai gali būti nebūtinai žmogus, kurį jūs pažįstate akis į akį, čia gali būti ir tiesiog žmogus, kurį jūs rasite socialiniuose tinkluose, kuris gali tapti jūsų tuo įkvėpimu ir motivatorium. Taip, jisai sakys dalykus, kurie jums bus artimi, kuriuos jūs aiškiai suprasite ir norėsite sekti būtent tais patarimais, taip. Bet šita korta labai pabrėžia tą mentoriaus vedlio svarbą, kad svarbu yra suprasti hierarchiją apskritai gyvenime, kam aš turiu parodyti pagarbą, nesvarbu sutinku su ta nuomonė ar nesutinku, kur toje grandinėje esu aš ir ką išmintingo man turi pasakyti kiti žmonės. Tai svarbu yra įtikti, jeigu jūs norite gauti pozityvų atsakymą, jeigu jūs norite gauti tą raktą per šias 2 savaitės. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale.
Visas asmeninės paslaugas galite rasti elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai jas galite jau paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams balandžio pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai, jums iškrito taurių 10, labai šeimyniška korta, santykių korta, pilnatvės, harmonijos korta. Šita korta reprezentuoja jausmus, emocijas ir tie jausmai, emocijos yra labai pozityvūs. Tai yra didžiulė pilnatvė. Kažkam iš jūsų, jeigu neaktualu šeimos reikalai ar antroji pusė, šita korta rodo, kad jūs rasite ramybę savyje, kad jūs turėsite tą pilnatvę, nesvarbu, kad ir kur jūs būtumėt, su kuo bebūtumėt, ką jūs veiktumėt, jūs turėsite galimybę pasidžiaugti momentu, būti čia ir dabar, suprasti, kokie jūs esate apdovanoti gyvenimo, kad reikia džiaugtis tuo, ką jūs turite. Bet kitiems iš jūsų šita korta būtent reprezentuos šeimyninius susibūrimus, tam tikrus socialinius ratus, kurie yra labai palaikantis, paremiantis jūs. Kam yra aktualu būtent asmeniniai santykiai, šita korta rodo, kad jūs turėsite labai stiprų tandemą su antraja puse ir jūs galėsite pasiekti didžiulių aukštumų, jūs suprasite viens kitą, jeigu bus kažkokie tai suklupimai, jūs paremsite viens kitą, padėsite viens kitam emociškai ir va tą momentą jūs suprasite, kaip gyvenimas jūs apdovanojo, kad jūs esate ten, kur jūs esate, kad jūs turite tokį šeimyninį ratą, tokį draugų ratą, kuris jūs, tiesiog paremia, kad ir kas benutiktų, yra palaikantis ratas, ištikimas ratas, taip. Tai labai graži korta jums iškrito, kuri būtent irgi labai glaudžiai susijusi šiuo atveju su šventomis Velykomis. Taip, čia gali būti būtent susitikimai malonūs su giminėm, su artimaisiais, su draugais. Ir tas laikas bus praleistas kartu labai malonus, emociškai pripildantis, neišsekinantis, o tiesiog pripildantis ir primenantis, kad reikia dėkoti gyvenimui už kiekvieną gražią, ramią akimirką. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokį aktyvumą šiame kanale. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai jų galite paklausyti tapę Magas klubo nariais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams balandžio pilnaties laikotarpiu. Liūtai, jums iškrito jūsų korta, didysis arkanas jėga stiprybė. Ką reprezentuoja šita korta? Visų pirma, tai liūtai yra džiunglių karaliai. Tai yra matomi žmonės, tai yra žmonės su įtaka, gebantis tiesiog sužavėti visus, kurie yra aplink jį. Dėl to per šias 2 savaitės yra labai svarbu būti lyderiu, žmogumi, kuris eina priekyje, nepabijoti drąsių žingsnių savo gyvenime, nepabijoti parodyti savęs. Jeigu darbas susijęs su viešumu, tai čia galite ir pagalvoti apie kažkokią tais marketinginę kampaniją, kad būtumėt pamatyti ir socialiniuose tinkluose, nes čia jūs tikrai būsite pamatyti. Čia jūsų tiesiog išvaizda gali būti nuostabi, spindėsite iš išorės ir iš vidaus. Bus toks vidinis šarmas, kuris trauks kitų žmonių dėmesį, akį, taip, žmonės gali tiesiog atsisukti į jūs pasižiūrėti gatvėje. Mergina sutramdo liūtą, bet jinai nėra agresyvi. Vis dėlto šita korta reprezentuoja ir labai gerą savikontrolę. Žmogus turi vidinę jėgą, dėl to jam nereikia riaumoti ant kitų žmonių, elgtis agresyviai, kad pasiektų savo rezultato. Šita korta rodo, kad jūs pasieksite geresnio rezultato, ne staugdami ant kitų žmonių, nerėkdami ant kitų žmonių, o turėdami labai gerą savikontrolę ir labai gerai pamastydami prieš kiekvieną savo atsakymą.
Tai vat būtent toks elgesys pakels jūs dar aukščiau kitų žmonių akyse, jeigu jūs mokėsite save tvardyti, net ir situacijose, kai atrodo norisi labai pratrūkti, taip? Kokios čia dar yra metaforos? Liūtas yra merginos baimės ir mergina nebėga nuo liūto, o žiūri liūtui tiesiai į akis. Todėl labai svarbu, kad per šias 2 savaitės jūs pasižiūrėtumėt savo didžiausiam baimėm į akis ir perliptumėt jas. Čia viskas yra įmanoma. Pasižiūrėkite, viršuje mes turime begalybę ženklą, kuris rodo, kad nesuskaičiuojamas kiekis energijos atkeliauja į šią moterį. Ir ta energija padės susitvarkyti su bet kokiais sunkumais, iššūkiais, baimėm. Dėl to labai svarbu, kad jūs tiesiog patikėtumėt savimi ir žengtumėt tos pirmuosius žingsnius. Čia yra veiksmų korta. Šita korta nesako jums, kad palaukit, nepriimkit svarbių sprendimų, paanalizuokit savo vidų. Čia ne šita korta. Šita korta yra ugninga, tai yra jūsų stichijos korta, jūsų asmeninė korta ir jinai rodo, kad reikia žengti į priekį, reikia būti lyderiais ir iš paskos savęs vesti didelę grupę žmonių. Būkite tais, kurie įkvepia kitus žmones ir drąsiai eikite savo tikslų link. Kad ir kas čia benutiktų, šita korta sako, kad jūs su viskuo susidorosite. Tai liūtukai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jos jau yra patalpintos, galėsite jų pasiklausyti. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės pagrindinis įvykis mergelėms balandžio pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito monetų tūzas. Tai yra naujų finansinių perspektyvų galimybių korta, kuri reprezentuoja, kad ar jūs gausite kažkokį pinigėlį, ar ateina naujos galimybės, kaip jūs galite gauti daugiau pajamų, kaip jūs galite gauti papildomų pajamų. Taip, kiekvienam bus skirtingos situacijos, bet šita korta reprezentuoja visas naujas galimybės pradžias, kas ateityje gali pagerinti jūsų finansinę situaciją. Na, pavyzdžiui, net ir studijų pradžia jum ateityje duos aukštesnės pajamas. Dėl to šita korta kažkam gali reprezentuoti mokslų pradžias. Kažkam iš jūsų čia bus sveikatos gerinimas, investavimas laiko ir savo kitų resursų į savo sveikatą. Nes jeigu mes esam sveiki, mes galim atlaikyti stiprų darbinį krūvį, mes galim ilgiau dirbti ir galime daugiau užsidirbti. Na, o kitiems iš jūsų elementariai čia gali būti naujas darbas, naujas verslas, nauja kažkokia tais verslo partnerystė arba kiti kažkokie tais klausimai susiję su išmokom, finansiniais resursais, taip. Galbūt atsiranda galimybė gauti kažkokią tai valstybės pašalpą paramą, galbūt pas jūs čia atkeliauja tam tikros vienkartinės finansinės išmokos paramos, galbūt tiesiog šeimos nariai Velykų proga parems jūs finansiškai ar gausite kažkokią tai vertingą dovaną ar dovanų čekį. Bet kokiu atveju pas jūs yra naujos finansinės galimybės, taip kad jų nepražiopsokite, ar tai būtų investicija į savo sveikatą, ar į žinias, ar būtent į kažkokias tai naujas darbinės pradžias, tai nepražiopsokite tų galimybių, apsidairykite gerai aplink save, galbūt kažko tais nepastebit, bet durys jums čia jau yra atidarytos. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jų jau galėsite pasiklausyti. Na, o mes kaip visada pasimatysim jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės pagrindinis įvykis svarstyklėms balandžio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito taurių tūzas. Taurių tūzas reprezentuoja pozityvius jausmus, emocijas, kai džiaugsmas trykšta per kraštus. Tai yra puikia korta romantikai ir kūrybai.
Ką jinai gali reprezentuoti? Jeigu jums aktualūs asmeniniai santykiai, tai gali būti pirmas pasimatymas, prisipažinimas meilėje, sužadėtuvės, vestuvės, žinia apie šeimos pagausėjimą, persikraustimas gyventi kartu. Kas neturite asmeninių santykių, gali būti pirmas pasimatymas, pakvietimas išgerti kavos, komplimentas. Komplimentai gali būti net ne romantiniai, o tiesiog darbe gali jūs kažkas pagirti labai nuoširdžiai, taip. Kitiems iš jūsų čia gali būti kažkoksai tai netikėtas malonus skambutis, laiškas, žinia netikėta, galbūt džiugi žinia jūsų artimųjų rate gali būti, taip. Puiki korta kūrybiniams kažkokiems tai projektams, jeigu jūsų darbas susijęs su kūryba, taip. Net ir kiaušinių marginimas tai yra tam tikras kūrybinis procesas, taip, kuriuo jūs galite būti labai maloniai užimti. Taipogi tai yra vandens stichijos korta ir jinai yra, tokia pilna atsipalaidavimo. Dėl to čia jums gali būti kelionė prie vandens telkinių, į spa, ten, kur galima atsipalaiduoti dėl vandens, taip. Kažkam iš jūsų čia gali būti malonus susitikimas su draugais, kur jūs išliesite viens kitam širdį, kas nutiko per tam tikrą laikotarpį, kai jūs nesimatėte, jūs paremsite viens kitą, taip, labai, labai maloni korta, jausmai labai pozityvūs. Čia jūs galite išgyti, jeigu jūs turėjote kažkokių tai sveikatos problemų ar emocinių kažkokių tai traumų, čia jūs jau pagaliau išgyjate ir keliaujate į priekį su pilnai atvira širdimi. Nebijote, kad kažkas jūs įskaudins, taip. Naujos perspektyvos, galimybės vėl jausti kažką daugiau, kažką malonaus, taip, arba tiesiog daugiau įnešti kūrybos į savo gyvenimą ir apskritai daugiau vandens stichijos. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. O kam yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jau galėsite jų pasiklausyti. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai, pagrindinis įvykis skorpionams balandžio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito kardų tūzas, labai intelektuali korta, reprezentuojanti aiškumą, naujas pradžias susijusias būtent su rašytinė, sakytinė komunikacija arba su metalu. Tai pradėkime nuo pradžių. Naujos idėjos gali šauti jums į galvą. Ir labai svarbios idėjos, kurios gali išspręsti didelį kiekį jūsų problemų ar dilemų, kurias turėjote. Čia gali būti svarbus kontraktai kažkokie tais, taip, sutartis, dokumentai, kažkokiu tais dokumentų atnaujinimas gali būti, paraiškų teikimas, taip, gali būti svarbus susitikimai, dėrybos, nauji kontaktai, pažintis, gali būti studijos arba tiesiog, kad bus padidintas žingeidumas, smalsumas, kažkur tai trūks jums tam tikros informacijos ir jūs būsite pasiryžę jos ieškoti, analizuoti, taip. Kitiems iš jūsų tai bus kažkokie tais nauji projektai, ypatingai susiję su rašytinė, sakytinė komunikacija. Pavyzdžiui, pradėsite rašyti knygą, kurti eiles, poemas, išreikšti savo mintis socialiniuose tinkluose, taip. Taipogi šita korta įneša aiškumo į situaciją. Jums pasidarys aišku, jeigu prieš tai galėjo būti tam tikra migla, čia ateina aiškumas, ką jums rinktis, kaip jums elgtis. Šitas kardas gali ir kažką tais nukirsti, dėti paskutinį tašką, bet vėlgi į situaciją ateis aiškumas. Net jeigu jūs su kažkuo tais nutrauksite ryšius, kažką tais užblokuosite, tai jums bus aišku, kad viskas, nebeturime mes daugiau pasimetimo, vienas žingsnis į priekį, du atgal. Čia jau bus viskas aišku, jau jeigu nutrauksit, tai nutrauksit.
Bet taipogi kardas gali rodyti būtent tuos visus metalinius įrankius. Kažkam čia gali būti skalpelis, operacijos tam tikros. Kažkam iš jūsų čia gali būti injekcijos, lazeris, kraujo tyrimai. Kažkam iš jūsų gali būti ir, pavyzdžiui, automobilio savo transporto priemonės nugabenimas į autoservisą taip, kad jūsų automobilis būtų pataisytas. Tai čia gali tekti kažką taisyti, ar gerinti savo sveikatą, ar kažkokios įrangos taisymas gali būti, taip. Bet dažniausiai šita korta rodo tam tikrą aiškumą, naujas pradžias, dokumentų pasirašymą, žingeidumą, naujus kontaktus, tai nepražiopsokite progos plėsti savo pažinčių ratą ir imtis kažkokių naujų projektų, jeigu jie pas jus atkeliaus. Ir rimčiau atkreipkite dėmesį į savo pačių mintis ir patarimus, kuriuos jums gali duoti jūsų artimas ratas, jūsų draugai. Taip, galbūt viena iš tų idėjų jums gali būti labai naudinga, labai palanki ir ta idėja gali išspręsti jūsų tam tikras problemas. Taip, tai daugiau dėmesio būtent atkreipkite į tai, ką šauna jums į galvą ir ką kiti žmonės jums pasako. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir ten jau galėsite jų pasiklausyti. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams balandžio pilnaties laikotarpiu. Šauliai jums iškrito didysis arkanas Magas, tai yra pirmoji korta, kuri rodo pradžią, kad atėjo metas imtis realių veiksmų. Kaip veikia šita korta? Sėkmė ateina tada, kai jūs pagalvojat, padarot. Nesėdėkite vien tik savo mintise, jūs turite gerų idėjų ir reikia jas pagaliau įgyvendinti. Ypatingai šita korta puikiai būtent komunikacijos reikaluose, nes Magas yra puikus oratorius. Jisai žino, kaip kalbėti su žmonėmis skirtingų amžiaus grupių, ką reikia sakyti, ko geriau nesakyti, dėl to šita korta yra puikiai, jeigu norite būti mokytojai, mentoriai, lyderiai. Jeigu jums reikia kažką parduoti, ar tikinti, kad jūs esat puikus profesionalas. Kažkoksai dokumentų tvarkymas, taip, čia yra puikus metas, imkitės pirmų žingsnių. Magas valdo visas 4 stichijas, pas jį mes čia matome ir taurę, ir lazdą, ir kardą, ir monetą. Dėl to šita korta rodo, kad neabejokite savimi, jums užteks ir žinių, ir resursų, taip, finansinių, energijos. Jums užteks ir pažinčių, ir kompetencijų, visko jums užteks, kad jūs pradėtumėt eiti savo svajonės link. Vis dėlto korta pavadinta Magas. Magas rodo tam tikrą magiškumą, o magiškumas slypi tame, kad iš tiesų jūs galite pasiekti bet kokių tikslų, svajonių, kurios yra jūsų galvoje. Svarbiausia dabar žengti žingsnį į priekį ir realizuoti tas savo svajones. Neabejokite savimi, jums visko užteks, atėjo metas žengti žingsnius į priekį. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jų jau galėsite pasiklausyti. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams balandžio pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums iškrito lazdų šešetas, panašu, kad būsite nugalėtojai, ar kažkokių tikslų pagaliau pasieksite, gausite puikų rezultatą, ar į jumis žiūrės kaip į lyderį kiti žmonės, taip. Čia yra žmogaus lyderio korta, kur visų kitų žmonių akys yra nukreiptos į jį. Ir kas čia gali būti? Jūs didžiuosite savimi. Galbūt jūs esate sportininkai, čia galite laimėti varžybas tam tikras, galbūt čia yra kiti konkursai,
vėlgi galite juos laimėti, užimti prizinę vietą. Galbūt jūs turėjote kažkokių tais tikslų pakeisti, transformuoti savo kūno išvaizdą. Ir čia gali jau ateiti tas rezultatas apčiuopiamas, kai jūsų gatvėje neatpažins, jūs suprasite, kad einate teisinga linkme. Galbūt jūs didžiuosite savo darbiniais rezultatais, žinių, mokslų rezultatais. Galbūt jūs didžiuosite savo vaikais ar savo antrąją pusę, taip. Gali kiti pažįstami žavėtis, kokie yra išauklėti jūsų vaikai. Jūs didžiuositės, kad taip, čia yra mano įdirbis. Arba jūs eisite su antrąją pusę gatve, taip, ir žmonės žavėsis, kaip jūs maloniai, gražiai bendraujate vienas su kitu. Ir taipogi jūs džiaugsitės, kad taip, čia yra mano įdirbis, kad aš turiu tokius santykius, kad aš žinau, kaip juos reikia puoselėti, taip. Tai va čia kažkokie tais mikro laimėjimai gali būti jūsų gyvenime per šias 2 savaitės, arba jūs išsikovosite labai svarbių rezultatų. Galbūt tai buvo kažkokie tais teisiniai ginčai, taip. Galbūt jūs kovojote už atlyginimo pakelimą ar tam tikrus papildomus bonusus, ar jūs pildėt kažkokias paraiškas, laukiat, kada jūs gausite atsakymą iš savivaldybės, valstybės, galbūt jums reikėjo kažkokios tai vizos, taip. Tai va čia jūs jausitės kaip nugalėtojai, reiškia, jūs pasieksite savo tikslų. Na ir taipogi tai yra lyderių korta, tai pasižiūrėkite, žmogus yra centre ir didelė grupė yra aplink jį, žmonės jį palaiko, žmonės juo žavisi, tai va čia jūs galite būti tie lyderiai, kurie vadovausite tam tikrai grupiai žmonių, kur jūs vesite kitus žmonės į priekį, taip, žmonės jūsų klausys, jūs turėsite tą lyderystę, jūs būsite matomi ir jūs turėsite įtaką. Tai va čia jūs galite būti ir tam tikri mokytojai. Galbūt kažkas ateis pas jūs ir paprašys, kad jūs pasidalintumėt savo žiniomis, išmintimi. Ir jūs suprasite tokiu būdu, kad jūs esate puikus specialistas. O galbūt vėlgi darbe yra kažkokia konkurencija, kas daugiau suprekiaus, kas daugiau padarys. Ir va čia jūsų efektyvumas, lyginant su kitais kolegomis, yra pats aukščiausias. Tai bet kokiu atveju turėsite kuo didžiuotis. Na ir daliai iš jūsų tai gali būti elementariai kažkokia tais kelionė. Vis dėlto mes čia matome žmogų ant žirgo, tai kažkam iš jūsų tiesiog gali būti daugiau fizinio judėjimo ar kelionė į kitą lokaciją. Bet dažniausiai tai yra arba lyderystė tam tikra, arba asmeninės kažkokios tai pergalės, kuriomis jūs galite didžiuotis. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmeninės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o kam yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir ten jūs jų jau galėsite pasiklausyti. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams balandžio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums pati korta atsivertė, tai yra taurių devynetas. Tai yra didžiulės pilnatvės korta. Būtent devynetai reprezentuoja savarankiškumą, nepriklausomumą, būtent tai, ką mes padarėme. Tai nėra grupės rezultatas, tai nėra šeimos parama, tai yra jūsų asmeniniai pasiekimai ten, kur jūs esate šiuo momentu. Ir būtent čia jūs didžiuojatės savimi. Taurių devynetas rodo didžiulę vidinę pilnatvę, ramybės jausmą, saugumą, bet tuo pačiu šita korta rodo aukštą statusą, gerą finansinę situaciją. Nors šita korta nėra finansinė, bet čia žmogus jau turi aukštą statusą, dėl to jisai gali leisti savo daug daugiau. Žmogui nereikia pergyventi, kad jam neužteks ant duonos kąsnio, jisai gali palepinti save, grožio procedūros, prabangos prekės, gražus viešbučiai, prabangios kelionės, taip, bet yra tam tikras prabangos aspektas šitoje kortoje. Na ir taipogi šita korta gali rodyti šventes, bet jeigu čia jau yra šventės, kažkokios tai užstalės, tai čia jau žmogus neturi pergyventi, kad jam neužteks pinigų. Čia jau žmogus taip visa širdimi atsiduoda tai šventei ir šita korta dažniausiai rodo perteklių.
persivalgymas, persigėrimas, nėra to saiko. Yra daug komforto, didžiulis pasitenkinimas, taip daug malonumo. Ir va čia svarbu jau yra jausti saiką, nes jūs galite būti labai didžiuliam komforte. Taip, skanus maistas, skanus gėrimai, maloni lokacija, gražiai atrodot. Tai va šita korta yra puikiai, jinai reprezentuoja, kad jums visko užtenka, kad dabar jūs galite didžiuoti savimi, pasimėgauti momentu. Žmogus yra atsipalaidavęs, nes jisai žino, kad aš viską sugebu, aš su viskuo susitvarkysiu, dar ir ne to mačiau savo gyvenime. Dabar atėjo laikas komfortui ir malonumams. Ir va čia jūs, taip sakant, su kaupu atsiduosite tiems malonumams. Svarbiausia yra būti sąmoningiams, taip, ir kažko tais per daug nepadauginti. O šiaip džiaukitės tuo, ką turite, investuokite į save, mylėkite save, taip, įsigykit kažkokias tai prabangos prekes, kažkur tais gražiai pakeliaukit, pamatykit kažką įdomaus, taip. Tiesiog galite savo pasakyti, kad aš esu šaunuolis, aš esu šaunuolė. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmenines paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Na, o jeigu jums yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, nes jie jau jas gali matyti, paklausyti ir pasižiūrėti, kas jų laukia balandžio mėnesį. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis pagrindinis įvykis žuvims balandžio pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito lazdų valetas. Lazdų valetas tai yra ugnies stichijos vaikų korta. Ir būtent kokie yra ugnies stichijos vaikai, kaip jum jinai pasireikš šita korta. Taip, ugnies stichijos vaikai yra impulsyvūs, aktyvūs, energingi, jie nori viską išmokti ne per teoriją, o per praktiką, jie nori viską pačiupinėti, daryti klaidas, bet eiti į priekį, daug judėti. Tai ir jūs turėsite kažkokias tai naujas pradžias, fizinės, aktyves, jūs galite nesijausti dar komfortiškai, jūs galite klysti, nes vaikai būtent yra pas mus tie mokinukai, taip, čia nėra mokytojo korta, čia yra mokinio korta. Ir jūs turėsite kažkokias naujas pradžias, jūs veiksite, darysite, galbūt dar nežinote pilnai, kaip tai daryti, bet jūs darysite. Tai ką jinai gali reprezentuoti, kokias šitas veiklas, taip, kažkas užsidegsite noru sportuoti, galbūt kažkokie tais grupiniai užsiėmimai, galbūt tiesiog keliavimas į sporto salę, galbūt daugiau vaikščiosite, kažkam iš jūsų atsiras noras patyrinėti savas apylinkės, daugiau pajudėti, kitiems atsiras noras pakeliauti į kitas vietovės, taip, kažkas užsinorėsite daryti remontą namuose, vėlgi tai yra fizinė veikla, kažkas iš jūsų galbūt persikraustysite, taip, vėlgi fizinė veikla, kažkas iš jūsų norėsite galbūt išmokti groti tam tikrais instrumentais arba pasimokyti gaminti maistą, visos tokios aktyvios veiklos, bet čia jūsų akise yra ugnelė. Panašu, kad jūs imsitės daryti tai, kas jūs labai įkvepia, motyvuoja, yra didžiulis entuziazmas. Čia netgi gali būti nauji santykiai, įsiplieskusi aistra naujam pažįstamam žmogui, taip? Arba aistra kažkokiai tai veiklai, projektui, bet žmogus yra energingai ir ryžtingai nusiteikęs, čia pas jūs gali būti didesnis kiekis jėgų, negu buvo iki to laiko. Vis dėlto korta kviečia jūs žengti žingsnį į priekį. Net jeigu jūs nesuprantat, ką jūs darot, net jeigu jūs atrodote iš šono kvailai, eikit ir darykit. Čia gali būti praktiniai užsiėmimai, mokymasis, kaip vairuoti automobilį, taip. Jūs nesijaučia dar komfortiškai, bet svarbu yra eiti ir daryti, kitaip jūs nepradėsit ir nepasieksit tos tobulybės. Visi mes kažkur pradedam ir visiems tie pirmieji blynai būna prisvilę, bet tik tokiu būdu mes galime įsivažiuoti
perprasti, kaip tą reikia daryti ir tapti puikiais specialistais, taip. Tai va šita korta sako, eikite į priekį, rodykite iniciatyvą, darykit tai, kas uždega jūsų akise ugnelę, būkite daugiau aktyvūs, fizinis aktyvumas jums labai padės, bus naudingas per šias 2 savaitės. Jeigu atsiranda galimybė kažkur pakeliauti, keliaukit, pažinkit tas vietovės, kuriuose jūs dar nebuvote niekada, taip. Tiesiog ženkite pirmus žingsnius, būkite lyderiai, būkite užsidegę ir mėgaukitės momentu čia ir dabar, taip. Mėgaukitės tais naujais potyriais, sportuokite, darykite remontus, kraustykitės, kad ir kas čia pas jūs ateina, bet tai yra kažkokios tai malonios aktyvios fizinės veiklos. Dabar mes neturime jokių retrogradinių planetų, visos keliauja į priekį ir čia jums niekas netrukdys. Čia jūs galėsite turėti sėkmingą rezultatą tiek remonto, tiek kažkokių kitų naujų pradžių. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės balandžio pilnaties laikotarpiu. Būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Visas asmenės paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios išsamios balandžio mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jūs jų jau galėsite pasiklausyti. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.